Kas tai? Dabar rodai visi. Kas tai? Čia mano lauktuvės. Kas tai? Čia mano lauktuvės. Kas tai? Mano lauktuvės. Iš čia. Kas šudiniausia čionais Barcelona, tai yra kava. Einam ir parašyta best coffee in town. Užeinam. Podelis kaip, nežinau, kaip skardinė turbūt Red Bull'io. Ir tai didesnė bus po 2 eurus. Toks brūdas, neįmanoma valgyti, tiesiog valgyti, neįmanoma gerti. Žiūrėk, ką daro milijonieriai. Holy shit! Žiūriu, kokiu turiu. O. Gyvenimas yra nustabus, ane kada ledai rankui? Šiaip iš tikrųjų viską valgai. Jauti visus skonius gyvenimo, tai viskas atrodo. Ai, normaliai, šiandien pavalgėm jautinos, o ne kažkokį brūdą. Ne, tai aš nesakau, kad šiaip, kai neskaičiuoji tų gramų ir panašiai, tai tada jauti visus gyvenimo skonius. O šitas vaizdas iš vis neprie ko? Norėš. Tiesiog, jeigu valgai ledus, neskaičiuoji maisto, viskas yra ok. Bet šis vaizdas nieko bendro neturi su to. Parodysiu, kaip tu kėdų ledų išvalgai. Man beje daugiau idėjo. Dar niekam nesakėm, kad mano gimtadienis, bet vis vien daugiau įdeda. Mano kapučino skanesnis. Kavos skonio pas mane, nežinau, kažkoks tipo karamelė, bet neaiškus kažkoks. Ne visai karamelė. Labai tamsu, žinau, pas mane per akinius, kai žiūriu. Eini šalta. Prieini prie jūros. Nusirengi, nusipirki ledų, karšta. Po 10 minučių turbūt reikės užsidėti striukę ir vėl bus šalta. Kodėl pas savo ležuvis toks didelis? Kastuvas. Šuferis. Einam. Mes norėjom nupirkti ledų ir eiti. Sėdim čia nais. Einam, mes turim susitikti. Mano gimtadienis, ką noriu, tai ir darau. Mes turim susitikti su Šarūne. Gerai, ateik čionais. Šarūne, ar teik čionais? Pamenu, draugai pasakojo, kad tik tai du Ferrarius matėm ir tai jie buvo parkinge. Tai o čionais yra drive me Barcelona, tai reiškia, gali išsinuomoti ir palikiot. Čionais 9.11 biros, čionais yra Kalifornija, jeigu aš neklystu. Pala, čionais Kalifornija. Ar ne Kalifornija? Kalifornija. O čionais yra... Va, čionais 9.11. Ir tenais 9.11, jo, tas pats. O šiaip labai retai, kada pamatysi Barcelonai kokį nors sportkarą. Iš tikrųjų, nemačiau gatvėj. Vadimai, tik nepasimesk. Man 3 metai. Pokemoną savo, žiūrėk, žiūri į tave. Tai va, ką reikia vežti. Čia laikais, kad nesusigundytum? Ne. Yra kiti kokteiliukai, kai padaryti, būna po eurą, ne? Čili. Pregunta si puede decir hola a la cámara. Hola. Todo un tipo de química, es que quiero. Chita, mana. Gracias. Gracias. Adiós. Šiaip vėlai atėjom, bet šiaip pilnas turbus yra. Vies visos gyvybės. Vies visos gyvybės.
tie tu rodai, kur buvau, kur aš tenai sakiau. Kas šitas top? Tai čia va, kur sakiau, iš Pogorėžių, kur yra. Va, vadimai, aš jau matau, ką aš imsiu. Žiauri, geras. Laikyk, Šarūnė, palaikyti. Tai ne pirmoji normali parduotuvė, kur užėjom. Gerfor vadinasi. Kiek žmonių, pasižiūrėkit. Ir dabar yra 9 valanda vakaro. Bet čia toks šurmulys. Pas mūsų tokia šurmulė, man atrodo, niekada parduotuvė prekybos centre nepamatysi. Čionai, žiūrėkite eilės. Ir čionai pačiam centre, beje. Normali parduotuvė pačiam centre. Nu, identiška, sakykim taip. Atsisukam. Visą pasaulių pasakom pankoną. Čia dabar ką tu padarėjai iš vis? Sumokėjau už kortelę. Tai dabar viena kortelė. 10 bilietų. Tai dabar 10 kartų gali Tai mums dabar bilietus. Tai žiūrėk, kaip jūs važiuojate romostą? Mes mašiname. Mes auto turim. Mums tik tai šiandien ir viskas. Jo. Čia pastovi toks šurmulys? Šurmulys, sako, pastovi toks? Jo, tai vidinės šiaip nelabai susirinkti. Čia spalva ant viršaus taip po šitą nurodytą? Ne, o kaip tu sakai, mums reikia žalę pasirinkti? Žalę, dabar L3. Ai, aš nėra atrodo. Kiek mūsų stotelių? 3. Į paralelio. Oi, ne paralelio. Važiuosim į Poblaseko. Bet niekur nėra anglių, to angliškai. Ne, čia nėra nieko. Nemėgs anglų kalbos ispanai? Taigi. Kebabo mėsa. Tada sūrių su marmeladu ir šita kaip vadinas, baklažanų. Baklažanas, baconas, cukinija, sūris, oškos. Fū. Tada, čia su brysūriu. Avokadas su, nežinau kuo, čia man atrodo kaip krabų mišrainė. Aš matau viškį krabas. Čia, tada, čia mato šampinjonai su gamba, krevete. Perdona, con qué es este? Es curry con verduras. Verduras, sí. Ok. Verdura. daržovės su kuriu. Tada, čia ta, irgi visos daržovės su šampinjonu, ten su šito kiaušinės, kutpelės kiaušinio. Čia hamburgeris, bla bla bla. Esto qué? Alita de pollo. Vištiena? Vištienos sparnelis. Pala, davai aš tavo išversiu, ką jisai sako, nes tu vedros nesupranti iš tienos kas yra. Tradiciniai tai yra šitie, kroketos. Nu, tai aš manau, šiaip labai sočiai atrodo. Ir yra, las kroketas tiene con jamón y con quien tiene más? Es de bacalao. De bacalao, si žuvim. Jamón? De carne. Šita su mesa, y ahí con setas, no? Jalapeño. Jalapeño. Y šita picante, jalapenos. Jo. Žinau. Tada, vištytė, čia kiauliena su sūriu. Čia yra sepija, kaip sepija dabar. Kaip aštunkojo veido
tai jie iš bulvės ir kiaušinio. Bet tai jie tokie suotus. Jo, jo, jo. Fainas. Čia kažkai mano mėgstamiausias. Mano mėgstamiausias tai yra šitas. O va šitas, kas yra čia kažkokias dėtinės? Aha. Esto es pollo? No, es cerdo y pollo, mixto carne. Kiauliena su vištiena, vyšyta. Tada, mano mėgstamiausias tai yra avokadas su smulkintu svogūnu, su šiek tiek pomidoru ir viršui ir ten saldžių dar yra? Jo. Gerai, tai valgom kažką rinkamės. Žiūrėk, jis jau valgo. Una copa? No, estoy pensando ahora. Quiero una pequeña, pero... ¿Ką ten jau neša? Balandėlis. Balandėlis paniska. Čia nes ryžiai pasakė. Vidui? Aha. Bulvių atnešė keptų. Va ten. Patatas bravas. Labai tipiška yra. Paimk man vieną. Patatas. Bulvės, bulvės. Patatos. Patatas fritas. Patata brava. Brava, ką reiškia? Brava, aš vadinu šitoks stilius. Šarūnės dieta. Po šešių valgom tik šitokį maistą. Nu, ragauk, balandėlį. Nepatiko? Mhm. Toks skanu. Muito abraço. No muito abraço. Oi, no muito abraço. Aš bulvytę valgysiu. Aš nežinau, ką noriu. Bet imkite, ne. Ne, aš tavo šito nenoriu. Man nepatinka, kaip jis atrodo. Pats valgyk. Čia nepatinka. Ne. Nieko nenorėjau.